pirmus simptomus Elenutė pradėjo jausti treniruodamasi. Jai pradėjo skaudėti šoniuką. Iš papradžių sakėm, kad nu, pastebėsim tą šoniuką jos. Ir kai jai pradėjo daryti sunku įkvėpti, po savaitės laiko, po tų simptomų pirmųjų, mes nuvežėm ją į Klaipėdos ligoninę. Ir nu, tiesiog labai daug tyrimų nebuvo atlikta ir priėmė ją kaip nu, sportininkė, kad tiesiog persitempė ir reikėtų savaitėlę pagerti vaistukų nuo skausmo, tai mes taip ir padarėm. O po pusantro mėnesio, kai Elenutei pasikartoja tie šoniniai skausmai, aš jau tada pamačiau, kad šonė yra guzas vizualiai gan nemažas. Ir tada antrą kartą nuvykom į ligoninę, tada jau mums padarė daugiau tų tyrimų ir rengenas, ir magnetas. Ir tada tiesiog išsiuntė į Kauną. Atlaikėm šešias chemijas, po to turėjom operaciją. Didelė Elenutė nebeturi kairiai pusėj keturių šonkaulių, plaučio dalies, šitos diafragmos. Ir konsiliumas buvo šiaip nutaręs šalinti ir blužnį, bet ačiū tėvai mums ją paliko. Elenutė šiaip iš tikrųjų mūsų kovotoja yra. Neveltui jinai vežasi su savim tos savo iškovotus medalius, nes lanko plaukimą. Ir kaip jinai, kad sakė, jos dabar didžiausias tas medalis turėtų būti šitos lygos įveikimo medalis. Nes mama labai daug kalbėjo telefoną, ne? Ir Elenutė visur sekiojo iš paskos ir klausinėjo kas. Taip, bet mamytė nesakė, kokios čia bus pildomos tos svajonės. Tai va, jau paklausus Elenutės, kurios svajonės jinai čia labiausiai norėtų iš visų išmanytų, tai kažkaip gyvūnėlis, vis tiek tas gyvūnėlis, nu, kaip šildo širdį. Aišku, va, kaip Elenutė sakė, kažkokių norų ir sesėje, ne, ir kažkokių norų ir šeimai. Tai tokia nesamanaudiška ta mūsų Elena, ne? Tai labai dėkojam Kurčiųjų federacijai, kad mus pakvietė į šitą renginį labai gražų. Labai prijaučiam sportininkams. Labai ačiū rėmėjams, Rimanto Kaukėno fondui ir kitiems, kas prisidėjo prie Elenutės šitų norų įgyvendinimo. Mačiau, kad Elenai emociškai čia buvo bomba. Ir tos geros emocijos mus veda į priekį. Linkėjimai Rūtai Meilutytei ir Danui Rapšiai.